Sveiki atvykę į technologijų pamoką. Iš pradžių pasižiūrėkite keletą darbelių. Antytės plaukioja vandenį. Iš kogi pagaminta šitas darbelis? Kaip jis padarytas? Ogi iš krepinio popieriaus, mozaikos principu, sudėliotas visas paveikslėlis. Štai dar vienas. Tarsi gėlių kilimas. Ir trečiasis – akvariumas. Gražu tiesa, tačiau darbo reikia įdėti labai labai daug. Taigi mes šiandien pabandysime sukurti gėlę, tuo pačiu mozaikos principu išdėlioti popieriaus lape gėlę. Mums reikės krepinio popieriaus, žirklių, klijų, pieštuko, rašiklio, spalvoto popieriaus. Pirmasis žingsnis. Išsipiešėme gėlės formą. Jos viduriuką, žiedlapius, kotelį ir lapelį. Antrasis žingsnis. Lapelio formą ištepame klijais, apvedame klijais. Imame rašiklį arba pieštuką ir juo vedame į mažą keturkampį, galima kvadratinės formos krepinio popieriaus gabalėlį į jo vidurį. Apsukame tą popieriaus kvadratėlį aplink rašiklio galvutę smaigalį ir dėsime ant žiedlapio kraštelio, kurį prieš tai patepėme klijais. Štai kaip. Jau dabar matote, jog rašiklis ištrauktas, o krepinis popierius priklijuotas. Jo forma tokia, kaip buvo užvyniota ant rašiklio smaigalio. Ir taip išdėliojama visa gėlė. Iš pradžių jie tuščia vidurė, o po to jau pilna vidurė. Gražu tiesa. Papildomai, norint pasižiūrėti, galite susirasti internete pagal šiuos adresus. Ačiū uždėmesi ir gražių darbelių.